bičiuliai, visi prie sekėt, ačiū, kad palaikėt mane, buvo smagu su jumis. Jo, jo, iš tiesų, einam, na. Ta prasme, į priekį šokti, ne? Čia turbūt kuo ilgiau būna, tuo durniau. Vai sumerkė žmonės, ar ne? Kai, Donata, linkėjimą iki. O, dėmai! Ei, lalapi! Bičiuliai, išduokit, aš dar grįšiu. Ok, čia man reiks pas tave turbūt, ne, ir tą kažką perduot, sakė. Čia tu tas specialus žmogus, naras, kuris, jeigu kartais teko jau plaukti čia kur nors, ar ne? O tu prasme, buvo žmonių, kad čia kokia nelaimė, tik ko reikia plaukti. Wow, ok. Šiaip, tu prasme, tikėjausi, kad baisiau bus. Blemba, bet čia turbūt visi tą sako, ne?